Šiandien svarbiausios naujienos atkeliauja iš Rumunijos. Čia pasikartojantys Rusijos įsiveržimai privertė šalį duoti pilotams tiesioginius įsakymus numušti Rusijos orlaivius, įskridusius į Rumunijos oro erdvę. Šis sprendimas ne tik rodo, kad Rumunijai jau gana, bet ir sukuria precedentą, kuris gali padaryti kitą sienos pažeidimą, kur kas pavojingesnį. Tiesioginė priežastis kilo per Rusijos smūgį Ukrainos uosto rajone prie Renio, kai Rumunijos valdžia leido atakuoti, jei Rusijos dronai kirs sieną. 2 Britų Typhoon naikintuvai buvo vietoje kaip platesnės NATO misijos dalis, o vėlesni Rumunijos ir Didžiosios Britanijos pareigūnų paaiškinimai patvirtino, kad nė vienas dronas iš tikrųjų nebuvo numuštas. Prieš bet kokį susidūrimą radarų kontaktas buvo prarastas, o vienas dronas, panašu, sudužo pats. Vis dėlto šis įsakymas žymėjo pokytį, nes Rumunija pirmą kartą parodė, kad ateityje įsiveržimas gali būti atremtas jėga. Šis posūkis įvyko po pasikartojančių Rusijos dronų pažeidimų per smūgius pietų Ukrainoje, ypač prie Dunojaus koridoriaus, kur Rusijos atakų maršrutai eina arti Rumunijos sienos. Klausimas jau nebėra, ar kiekvienas atvejis buvo atsitiktinis, o kiek kartų užsienio dronai gali įskristi į nacionalinę oro erdvę, kol susilaikymas taps neveiksmingas. Naujausi atvejai paaiškina, kodėl Rumunija pasiekė šią ribą. Balandžio 25-ąją per dar vieną didelį Rusijos smūgį 2 dronų nuolaužos buvo rastos Rumunijos teritorijoje, viena Galacijoje, kita prie Vikreni Tulčios apskrityje. Rumunijos valdžia atliko kontroliuojamą nuolaužų sprogdinimą, o Bukareštas iškvietė Rusijos ambasadorių, pavadindamas incidentą suvereniteto pažeidimu ir pavojumi civiliams. Anksčiau, balandžio 17-ąją pranešta, kad Rusijos dronas įskrido 16 km į Rumunijos oro erdvę, kol buvo prarastas radarų kontaktas, todėl teko vykdyti paieškos operacijas. Taip pat buvo dar 2 įsiveržimai kovo mėnesį ir 2 vasarį, įskaitant vieną kovo atvejį, kai dronas buvo nufilmuotas skrendantis žemai virš Rumunijos kaimo. Reni incidentas pridėjo dar vieną atvejį, kai Rumunijos pilotams buvo leista imtis veiksmų, parodant, kaip pasikartojantys pažeidimai klausimą iš protesto pavertė aktyvių karinių planavimų. Smūgiuodama arti sienos, Rusija verčia kaimyninės šalis imtis griežtesnės pozicijos, nes nuolatiniai įsiveržimai daro vis sunkiau pateisinamą susilaikymą. Tai, kas prasideda kaip smūgių į Ukrainą pasekmės, tampa tiesioginių saugumo klausimų valstybėms, gyvenančioms šalia karo. Naujas Rumunijos įsakymas numušti yra šios platesnės tendencijos dalis, kai šalys, anksčiau pasikliovusios stebėjimų ir protestais, pereina prie griežtesnių įsitraukimo taisyklių ir didesnio pasirengimo. Šis spaudimas taip pat gali lemti tiesioginę pagalbą Ukrainai, o Rumunijos atveju aiškiausias pavyzdys yra sprendimas leisti atakuoti Rusijos dronus, artėjančius ar įskrendančius į Rumunijos oro erdvę per smūgius Reni rajone. Nors ne vienas dronas galiausiai nebuvo numuštas, šis sprendimas tiesiogiai veikia kovos lauką aplink Ukrainos Dunojaus uostus, nes padidina riziką Rusijos dronams, veikiantiems palei tą pasienio koridorių. Praktiškai kaimyninių valstybių priemonės savo apsaugai taip pat gali sustiprinti Ukrainos gynybą, nes Rusijos smūgių maršrutai prie sienos tampa sunkiau naudojami. Netiesioginis poveikis veikia lygiagrečiai. Šalims, kurias spaudžia Rusija, atsiranda stipresnių politinių priežasčių kurti platesnę paramos Ukrainai struktūrą savo teritorijoje. Rumunijos atveju drono nuolaužų aptikimas ir kontroliuojamas sprogdinimas, po kurio sekė Rusijos ambasadoriaus iškvietimas, rodo, kaip pasikartojantys įsiveržimai gali paversti sienos pažeidimą platesnių politinių ir saugumo klausimų kaimyninėje valstybėje. Toks spaudimas palengvina šioms šalims pagrįsti mokymų, logistikos, remonto darbų ir gynybos pramonės veiklos, susijusios su Ukraina, vykdymą savo teritorijoje. Taip pat remti didesnius pagalbos paketus tokiose institucijose kaip ES ir NATO. Apskritai, Rumunijos įsakymas numušti rodo, kad sprendimų priėmimo lygmenyje vyksta realūs pokyčiai, nes sienos pažeidimai pradeda keisti taisyklės, pagal kurias NATO valstybės reaguoja. Rusijai tai reiškia, kad kiekvienas būsimas smūgis prie Dunojaus turi didesnę tikimybę sukelti greitesnę politinę ir karinę eskalaciją aljanso rytinėme flange. Ukrainai kiekvienas kaimyninių valstybių žingsnis, siekiant apsaugoti savo oro erdvę, dar labiau sumažina Rusijos galimybės daryti spaudimą iš pasienio regiono. Taigi Maskva savo bauginimą paverčia procesu, kuris nuosekliai stiprina regioninį atsaką prieš ją. Jei norėtumėte sužinoti apie kitus svarbius šiandienos įvykius, kurių nespėjome aptarti šiame vaizdo įraše, būtinai apsilankykite mūsų interaktyviame naujienų žemėlapyje. Nuorodą į mūsų interaktyvų žemėlapį rasite aprašyme žemiau.
Ačiū, kad žiūrėjote šią apžvalgą ir ypatinga padėka visiems, kurie jau seka mūsų interaktyvų žemėlapį.